Labas vakaras, pradedame laidą Europa tai aš. Aštrėjant nelegalių migrantų krizei Baltarusijos pasienyje, Europos vidaus reikalų komisarė Ylva Johansson pareiškė, kad atstumimo taktiką taikančioms valstybėms gali tekti atsisakyti šios taktikos. Bet vėliau pokalbyje su vidaus reikalų ministre komisarė teigė, kad Lietuva remia ir priekaištų neįsakė. Apie nelegalių migrantų krizę kalbame su Lietuvoje rinktu Europos parlamento nariu Andriumi Kubiliumi. Labas vakaras, ponė Kubiliau. Sveiki. Pone Kubiliau, ar nenutinka taip, kad Briuselis pamiršta problemos esmę, Lukašenkos režimą ir jo nusikaltimus ir vietoj to koncentruojasi į režimo veiksmų padarinius? Na, tie padariniai yra skausmingi ir juos reikia spręsti greitai ir efektyviai. Tai yra nusikalstama Lukašenkos veikla, tai yra niekas kita kaip tarptautinė migrantų kontrabanda, ji yra griežtai baudžiama pagal Jungtinių Tautų konvencijas ir Lukašenka už tai turi atsakyti pagal visus, taip sakant, konvencijos straipsnius. Bet pradžioje reikia sustabdyti tiesiog tų žmonių gabenimą į Baltarusiją ir jų atstumimą prie sienos. Antras dalykas, be abejo, reikia stiprinti pačią sienos apsaugą, todėl tai, ką daro Lietuva, ką daro Lenkija, statydamos ir tas metalinės tvoras, yra iš tikrųjų vienintelis ilgalaikis sprendimas šitai problemai. Ir nors čia kai kas dar aiškina, kad ES nefinansuoja tvorų statybų ir taip toliau, bet pasigirsta vis daugiau racionalių balsų, kad iš tikrųjų tai yra neišvengiama ir tai yra būtina daryti. ES nėra vieninga, pačiam Europos parlamente tenka girdėti skirtingų nuomonių. Ir jeigu centro dešinė ir dešinė ES tvirtai pasisako ir už sienos stiprinimą, už plieninių tvorų statymą, tai Europos kairieji kažkodėl yra labai nusiteikę prieš būtent tokių tvorų statybą. Na ir jie yra pagrindiniai čia kritikai ir tos pačios apgrėžimo instrumentų, kurį naudoja mūsų pasieniečiai. Nors jie taip niekaip ir nepasako, tai kaipgi tas sienas, neturint nei tvorų, nei apgrėžimo instrumentų, kaip jie saugoti. Pone Kubiliau, Aleksandras Lukašenka nei neslėpia, kad iš Europos laukia pinigų, kaip Turkija, kuriai sumokėti milijardai už migrantų priežiūrą, tą patį kartoja ir Kremlius. Ir štai Vokietijos kanclerė Angela Merkel kreipėsi į Vladimirą Putiną, prašydama įsikišti ir panaudoti savo įtaką Lukašenkai. Ar tai nėra tuščias veiksmas, žinant Putiną ir jo požiūrį į vakarus ir į jo santykius su Lukašenka? Na, tai visų pirma, Lukašenka turi laukti ne pinigų iš ES, o tribunolų. Pagrindinė priežastis, kodėl ES dabar susiduria su tokiamis didelėmis problemomis ir visai iki šiol to nebūdavo, kad valstybė organizuotų pabėgėlių kontrabandą ir dabar susiduriam su didelėm problemom ant sienos, tai priežastis yra Lukašenka ir jį remiantis Putinas. Tai, kad Merkel skambina Putinui ir sako, paveik savo remiamą Lukašenką, kad jis, taip sakant, nustotų šitą nusikalstamą veiklą užsiimti, yra visiškai normalu. Tai, kad Kremlius atsako pašaipiai, kad maždaug mokėkit pinigus Lukašenkai taip, kaip moka turkam, na tai rodo, jog Putinas yra dalis šito Lukašenkos veiklos, taip sakant, plano ar jo organizatorius. Ir todėl ES turi matyti daugiau ir plačiau, turi matyti ir Lukašenkos atsakomybę. Ir kaip tik, na, galbūt šita krizė turėtų atverti akis ES, kad reikia spręsti tą pagrindinę problemą, tai yra paties Lukašenkos uzurpatoriaus valdžios likimo klausimą ir spręsti jį ryžtingai tribunolais, ar jo ten paslėptų turtų, kur nors arabų kraštuose areštais. Bet lygiai taip pat turi labai aiškiai formuluoti ir Kremliui jų atsakomybės klausimą. Ir tai, kad jeigu ir toliau bus tęsiama parama, na, iš tikrųjų, talkininkavimas, jau čia rimtas talkininkavimas, net bendrininkavimas tokiuose nusikaltimuose, kokius daro dabar Lukašenka, tai neišvengiamai kils klausimas ir dėl naujų sankcijų Kremliui. Europos parlamento narys Andrius Kubilius, ačiū Jums už pokalbį. Aš kviečiu likti su Lietuvos ryto televizija. Laida kuriama bendradarbiaujant su Europos parlamentu.